zuikeli, greitai bėga ristute, traukia pašto rogutes. Hei, atspėkite, vaikučiai, kas ten sėdi ant rogučių? Su geltona kepurė, kas ten lekia per girias? Tai ežys, laiškanešys. Išsipūtęs jo krepšys, kiek laiškų, kiek atviručių. O už ežio ant rogučių guli dar maišai šeši. Pasakyk, laiškanešy, kam tas dovanas veži, kur keliauju, kur vežu, išvežioti miško paštą prieš kalėdas. Nejokai, kiekvienam krūva laiškų, juos nuvežt turi laiku. Bet šį rytą nematytas, neregėtas siuntinys, voverytei, barborytei, klevo gatvė 7, o atsiustas paštu iš atogražų kraštų. Siuntinys kaip siuntinys, būtų man nekai vieni, bet ant dešiniojo šono keistas užrašas raudonas. Čia labai svarbi siunta, registruota, apdrausta, miško muitas apmokėtas, miško antspaudas uždėtas. Netrankyti, atsargiai, pristatyti labai skubiai. Atsargiai? Tai kas ten būtų? Ak, iš baimės net sustingau. Jau geriau neskaitęs būčiau. Nusigandau ir biškučiai. Ėmėjau simis kirpyti. Kas tas daiktas nematytas? Pašto viršininkas Šarnas. Žvilg į raštininkę Varną. Ji labai gudri ponia. Juoda žvilgančia suknia. Telefonas jai ant stalo. Akiniai ant nosies galo. Taip, dėžė įtartina. Nebereikla jinai priraizgyta raudonai. Tris kart virvim surišta. Tai siunta labai keista. Šarnas sako, dievaži, nežinau aš pats ežį, ką tu toj dėžiai veži. Parašyta, kad skubu, veš tą siuntinį to jau, nes brolau aš jo bijau. Čia žiūrėkis atsiduso. Kokia bėda, tokia bėda, man užkrovė prieš kalėdas. Na, iškučiai, o čia čia, neškiu draugės su žvarbučiais. Pas gražuolė voverytė, raudon plaukė barborytė. Stovi klevas apšarmojas, mėnesienas sidabre. Kaip ežiukas įsižiūri, tam kleve mažytės durys. Aišku, numeris 7, prie durelių pakabintas, du langučiai du balti, klevo fone iškalti. Pro užuolaidų šešėlius mirguliuoja žiburėliai. Jau eglutė įžiebta, voverytė, oi greita. Ir žiūkas nubuškavo prie kamieno seno klevo. Balto sniego dukučiu, pas gražuolę voverytę, užsidėjęs ant pečių, keista dėžė nematyta, neša, net sušilo. Koks sunkus tas gyvulys, gal ten tupi krokodilas, o gal ten dramblys, pasiberdė ir duris, laukia, kol atidarys. Bar. Ir kas užklydo, čia dabar. Voverytė tešla minko, kaip pritinka šeimininkė, iš krakmolytų dailių,
ir rankovės atsiraičius, kepa vyšnių, pyragaičius. Prašom, sako voverytė, mano durys nerakintas. Aš ežys laiškanešys, atvyko čia susunta, tad prašau pasirašyti. Kad varkoji, dėžiai gauta, nieks netrūko, nesulūžo, nepabiro, nesudužo. Netikėta staigmena, man kalėdų dovana. Taip nudžiugo voverytė, kad pradėjo šokti suktinį. Greit prišoko varkoji tos dėžės atidaryti ir tarp šilko kaspinų popierėlių raudonų pasirodė barzdelytė. Taip, tikra barzda. Čiupt tą barzdą varvorytė, traukia, traukia ir ruda. Lenda suspėgė žiukas ir iš baimės susuko. Lenda tas basų žvėris, jis visus dabar praris. Voverytė traukia, traukia, tą bazdelę ruda plaukia. Ir šilko kaspinų, popierėlių raudonų, išriedėjo kamuolys. Keistas, didelis, plaukuotas, šone lyg apipešiotas. Pasivartė į šalis, apsisuko ir sustojo prie paties ežiuko kojų. Bamba, suklykė ežys. Bėgtų vargšas, bet negali, stovi visiškai išbalęs. Kas nusijuokė staiga, kas išdryso, kas nebojo tokio didelio pavojaus. Tik padaužė voverytė, raudonplaukė varvorytė. Kas tas daiktas? Aš žinau. Jis tai gat pažinau. Tai ne bomba, ne žvėris. Jis žalos nepadarys. Tad nesibijokė žy, nežinojai, ką veži. Buvo riešutas dėžiai. Tu man riešutą vežiai. Ir tas riešutas didžiulis čia dabar ant žemės guli. Tau tai rūpi riešutai, sako, jei ežys piktai. Gal aš aklas, kaip ir tu, gal nematęs riešutų. Ar kvailiu mane laikai, kad šneki man taip vaikai. Oi, nepyk, prašau, ežy. Nuo pradžios pasiklausyk. Mano draugė Beždžionytė kartą rašė man laiške, kad atogrąžų miške auga medžiai nematyti. Ji man rašė, kad tenai riešutai, tai milžinai. Samanoti išsipūtę, kabo medį lyg bačkutis. Kas tos riešutus prakanda, ten skanaus pienelio randa. Jie vadinasi keistai, tai kokoso riešutai. Kaip jie darė, taip padarė ir kokosą atidarė. Ir užvirė puota. Gero riešuto verta. Kiškį kartais į juose, brandolys tikrai skanėstas. Tirpsta burnoje kaip sviestas. Voverytė tą kokosą raiko didelį peiliu. Ir jo pienelį lyg iš bosto pilsto ežiui santeliu. Tuo metu jau baigė kepti voverytės pyragaičiai. Stryk!
prie krosnės, traukė vieną, traukė kitą, net nusvilo nagučius. Bet todėl šunį kepėja ant padėko juos sudėjo ir pavaišino svečius. Na, kiškučiai, učia-čia, sukėlė panraugučių, prisivaišinęs ežys, susisakstė pamaži, jis laiškanešio švarkelį, sikvėpti nebegali. Tai pilvukas išsipūtęs, trūkinėja net senutės. Kas tam diržiu nežinia, nesuėmė viena. Šia tau ir laiška nešys. Kiškiai juokiasi abu. Apsivalbė pūzvas šis. Ha, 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 nenuostabu, kad ežys toksai riepus. Prisikimšu pyragaičių, jis šį vakarą beskaičiu. Jokio saiko, tie ežiukai nesilaiko. Ir ragutės pajudėjo, o naktis gražiai bėgėjo. Sidabrinė ir žalia, čia miške tokia tyla. Žiū, mėnulis jau aukštai, iš žvaigždžių šimtų šimtai. Daug matytų, daug naujų, bet šviesiausiai iš jų tai kalėdinė žvaigždė. Visą naktį jis spindės, kad ir žmonės, ir žvėreliai susirastų naują kelią. Kad gražiai visi sutiktų, nesivartų, nesipyktų, kad širdelė kiekviena būtų džiaugsmo kupina. Štai tokia istorija. Labai graži. Matai, ežį laiškanešį. Ne. O barbulytė, kuri kepė pyragėlį su vyšniomis. Ne, negirdėjus ir nemačius. Kaip būtų smagu paragauti, sutikti tokią barbulytę darbštuolį ir ežiuką tokį darbininką, kiek jam daug darbo. Prieš šventas išvežti visiems viską, išvežioti, siuntas va, nematytas atiduoti. Gerai. Ir vaisu jam buvo šaunuolis ežys, nepabūgo ir padarė darbą iki galo. Bet dovanos kaip dovanos. Bet svarbiausia, turbūt tie laiškai. Taip. Šie metai irgi labai sudėtingi. Ir mes turbūt nelabai gausim dovanų. Ir nesulauksime svečių, bet rašysime laiškus. Būtinai. Mes turim tiek daug draugų. Taip. Ypač vaikų. Taip. Krūva vaikų, kuriam būtina parašyti. Taip. Ir dar reikia parašyti ir tėvelėms. Senelėms. Senelėms. Nu, anūkėlių neturime, bet visiems reikia parašyti laišką. Taip. Ir palinkėti gražių ateinančių švenčių. Taip. Ir turbūt sveikatos. Būtina. Ir meilės. Ir meilės. Geriausia dovana